sms.credit.lt. Pinigai reikiamų metų pristato. Kauno Žalgirio kapitonas Paulius Jankūnas debiutuos kaip treneris. Šeiminio gyvenimo paragavęs šokėjas Andrius Kandelis per 10 dienų atsikratys 10 kg. Ar tai sveika? Aš pats savo iššūkį mečiau, ar aš sugebėsiu tai padaryti. Sportuosime ir laužysime mitus apie lieknėjimą kartu šį šeštadienį ir sekmadienį 8:30 ryte per TV3. Pagrindinis laidos partneris – Snow Arena Druskininkai.